Taigi apie netikėtą pamoką, kurią matyt galima jau vadinti ir savotišku kažkokiu iššūkiu ir išpuoliu prieš mokinius Telšiuose, pasikalbėkime plačiau studijoje. Turime svečią, Lietuvos gėjų lygos teisininkas Tomas Vytautas Raskevičius šį vakarą čia. Labas vakaras. Sveiki. Sveiki, Tomai, smagu matyti, kad jūs kažkaip juokitės iš to, nedarote tragedijos. Tragedijos nedarom, bet iš tikrųjų na, tokios viešosios informacijos pasirodymas socialiniuose tinkluose labai aiškiai parodo, kad mūsų moksleiviams švietimo sistemoje trūksta labai mokslo pagrįstos ir objektyvios informacijos apie LGBT klausimus. Ir žinot, galime juoktis, galime stebėtis, na, galime šiek tiek ir su šypsena šitus epizodus praleisti, bet man tik tai kartais kyla tokia mintis, o kas jeigu toje klasėje iš tiesų sėdėjo homoseksualus paauglys? Tai mat, netrukus mes prie jo prieisime, bet žiūrėkit, dabar aš remsiuosi tą pačią medžiagą, kurią rėmėsi mokytoja, pateikdama tas skaidrės mokiniams, ir būtent tas mokslininkas Paulas Kanaras, mokslininkas, kuris, kaip teigiama, kaip mokytoja teigia, tyrinėja va, būtent žmonių, prieš kuriuos jisai turi na, kažkokį savo pasaulį nusipiešęs ar savo suvokimą štai teiginius, ir ten yra parašyta na, toks teiginys, kad jūs esat kanibalai ir na, daug ką pasako matyti toks štai teiginys, jūs valgote tai, kas uždrausta įstatymu, tai už ką yra baudžiama na, kalėjimu ir taip toliau. Tai ką jūs valgėte, pavyzdžiui, šįryt? Pusryčiams valgiau kaip ir visada vežu košę ir kavą su pienu, bet vėlgi mokslininkas tas, apie kurį kalbame ir kurio teiginiais rėmėsi tikybos mokyta, tai iš tikrųjų yra paradoksalu, kad jis yra diskredituotas visame pasaulyje kaip ypatinga žalą darantis ar ne LGBT judėjimu ir kai kuriuose šalyse, pavyzdžiui, Ugandoje, taigi tampa šie teiginiai netgi valstybinės politikos dalimi. Bet reikia atkreipti dėmesį, kad šis mokslininkas 2010 metais lankėsi Lietuvos Respublikos Seime, ten skaitė pranešimą ir jis buvo pakviestas dabartinio Seimo nario Manto Domėno kvietimu, ar ne? Tai reiškia, akivaizdu, kad ir kai kuriems mūsų politikams ir dabartiniams Seimo nariams šitie teiginiai na, yra galėtų tapti kaip ir ideologinė platforma, kurio pasisako. Tai manau, kad tikrai Seime jūs pastebėjote tokias pat frazes, teiginius apie jūs? Taip, tai buvo taip pat pasakyta Seimo salėje. Galbūt ne tokio pat radikalumo laipsnio, kaip šitie teiginiai, nes čia jie taip yra labai paštinti, ar ne, bet vėlgi, kad buvo akivaizdžiai nepritariama šitiems, šitaus socialinės grupės netgi egzistavimui ir teisiai būti visuomenės dalimi, tai tie teiginiai akivaizdžiai skambėjo iš Seimo tribūnos. Taip. O kaip reagavo Seimo nariai? Vėlgi, turime suprasti, kad Seimas yra nevienalytis, yra ir įvairiai mąstančių žmonių, bet vis dėlto reikia pripažinti, kad tam tikroje Seimo narių grupėje šitokie teiginiai atversi, kaip jūs įvardinote, atranta. Mokytoja prabilo apie demokratiją pamokos metu ir apie tokios medžiagos pateikimą. Jūs paminėjote, jeigu klasėje buvo, tarkim, homoseksualus žmogus, kaip tai įvardinti tokią situaciją? Kaip jis turėjo, ar nežinau, ar pasijausti, ar kaip jis turėjo reaguoti, kas tai buvo? Tarkim, tokio žmogaus atžvilgių padaryta. Tai kalbant apie šitus epizodus, ar ne, kai vis dėlto, na, kadangi LGBT žmonės yra visuomenės mūsų dalis, jie dalyvauja švietimo sistemoje, tai yra didžiausia problema tai, kad gaudami tokio pobūdžio informaciją, apie kurią mes šiandien kalbame, jie negauna jokios pozityvios informacijos, ar ne? Ir pavyzdžiui, mūsų pasiūlymas iškart galėtų būti švietimo ministerijoje, remiantis vakarų valstybių praktika, tai, kad pavyzdžiui, vyresniųjų klasių moksleiviams yra galimybė sudaroma tiesiogiai susipažinti su socialiai pažeidžiamų grupių atstovais, ar ne? Na, kad tie atstovai atvyksta ir moksleiviams pasakoja, su kokiais jie iššūkiai susiduria. Ir aš vėlgi kalbėčiau nebūtinai tik apie LGBT žmonės, tai gali būti žmonės su negale, kitų rasių, kitų tautybių, kitos odos spalvos žmonės. Bet jeigu mokiniai sugebėtų turėtų šansą, pavyzdžiui, 45 minutės su manim pabendrauti tiesiogiai, na tikriausiai jiems teiginys, kad homoseksualų žmonės užsiema kanibalizmu laisvų laikų, na jiems irgi tikriausiai taip pat sukeltų šypseną. Bet jeigu jie kryptingai girdi tą informaciją pateikiamą vienašališkai, na tada tos pusiausvyros, to balanso ir jokios demokratijos nėra. O apskritai, iš kur randasi tokios, nu, tokios žinios baisios, kad gėjai, žudikai, būtinai kanibalai, iškrypėliai, dar kas nors? Kas čia per šaltiniai? Kodėl apskritai, na, tikrai randasi? Tas pas mokslininkas, kurio medžiaga tai buvo remtas? Vėlgi, suprantate, man labai sunku komentuoti tokius absurdiškus teiginius ir rasti jiems kažkokį loginį, racionalų paaiškinimą. Bet vėlgi, kalbant apie tai, kad dabar viešoje erdvėje mūsų iš tikrųjų labai daug atsakomybės tenka šitai tikybos mokytojai, ar ne? Bet mes galbūt norėtume praplėsti šią temą ir sakyti, na, atsakomybė galbūt tenka ir tiems subjektams, kurie leidžia, arba kitaip sakant, plauna smegenis pedagogams ir kurie po tas idėjas parneša į mokyklas, ar ne? Tai kaip minėjau, jeigu tam tikri politikai, netgi Seimo nariai kviečia tokius pseudomokslininkus į Seimo tribūnas, tai galbūt jiems reikėtų užduoti klausimą, kodėl tai vyksta. Ačiū Jums už pokalbį. Iš tikrųjų, na, kaip sako, žuvis genda nuo galvos. Prisiminkime Seimo narius, kur...